Miškas pilnas paslapčių. Miškas pilnas paslapčių. Na gerai, na o dabar pradėkime nuo pat pradžių. Gal jūs galit mums paaiškinti, kas medžioklė yra apskritai ir kokia yra jos teorija? Gal galit mums papasakoti trumpais keliais sakiniais? Aš labiau praktikas, ne teorikas. Medžioklė, kaip didis lietuvių kalbos žodynas byloja, yra žvėrių, paukščių tykojimas ir žudymas. Noras juos pagaut arba sumedžiot. Ir nužudyti. Sumedžiot. Taip. Nereikia šautuvą ir šratų tai reikia turėti, bet vėliau pirmiausia reikia turėti bilietą. Tikras medžiotojas turi turėti bilietą. Taip. Jeigu bilietų neturėsi, tai kas tu būsi? Būsi zuikis. Labai graži metafora. Troleibuse zuikis. Taip, o jau tas medžiotojas tai kontrolierius. Taip, žmogus su bilietu yra medžiotojas kontrolierius. Žodžiu, šautuvą reikia turėti, bilietą reikia turėti botus. Vėliau užtaisai, čia yra saugiklis. Taip. Nu ir viskas, ir šauni! O sakykit, o kam medžiokliai reikalingas saugiklis? Medžiotojas be saugiklio, žinot? Kaip sakant, paleistuvis be... Supratom, toliau netęs. Ką galima sutikti, kokį žvėrį, na ką mes galėtumėm čia šitam miške nužudyti? Nušauti. Nušauti ar papjauti, ta prasme, su ta medžioklė. Na ką mes galim čia nužudyti tam miške? Nesupratau. Nu tai bet ką, tai ką sutiksim, tą galim. Nušauti. Tai va aš ir ką, kokia jau paskirtis varovų, būtent medžioklės varovų? Varovas, tai tas, kur varo. O vat jau tas, kur šaudo, tai jau tas jau medžiotojas, tas jau šaudytojas. Ai, tai varovas reiškia nėra medžiotojas, ar ne? Ne, varovas tai yra medžiotojas, bet jis yra varovas, čia, kaip sakyt... Čia žemesnė pakopa ar aukštesnė? Pirmas žingsnis link medžiotojo. Pirmas žingsnis, ta prasme, jeigu tu nori tapti medžiotoju, tu pradžioj turi praeiti tą varovo pakopą, ar ne? Taip. Taip, o varovas jis varo ką? Jisai, kitaip tariant, jisai, galima net būtų pasakyti, nevaro, bet jisai stuma. Stuma. Čia yra irgi kažkoks turbūt susijęs, ar ne? Ne? Čia jau kviečia mane į posėdį. Tai mes dabar nebedaug laiko turim, greitai padarom čia tą imitaciją visą ir aš turiu lėkti. Gal galim tada... Būrelio susirinkimas. Tokį vaizdiškai aš pabūsiu tas... Jūs stumovas, aš stumovas, varovas. Gyvūnas bus čia. Taip. O kaip man, kokiu būdu dabar jį... Man? Traškint, laužint, garsiai. Darom kažką. Nenulaužk, sakau. Riek, garsas. Švilpiam. Švilpiam, iš esmės darom, iš esmės. Ai. Dilgėrės nieko baisaus. Viskas, tu dabar šernas. Tu šernas dabar. Eik ant kelio. 4. Ant žemės. Nekrutėk, mirė šernas. Nu, va, čia tokie stojam. Atidardėjome į, taip sakyt, mūsų laidos svečio Audriaus Bružo medžioklės trofėjų muziejų. Aš jau norėčiau pataisyti, kad čia nėra visos iškamšos. Daug iškeliavo į Kauną, į Tado Ivanausko iškamšų muziejų. Buvo bėda, ten užpuolė blakės. Tai mes pasidalinom, padovanojom. Blakės, jūs paminėjot blakės, kaip jūs jas žudot? Yra švilpikai, gyvūnai tokie. Ir va būtent švilpikas, jis labiausiai traukia blakės. Kiekvieno medžiotojo garbės reikalas yra turėti švilpiką. Pas mus yra šventė žudyk švilpiką. Yra tokios bačkos specialios, atsivežam bačką, yra tradicinė, jinai iš metų į metus visą laiką važiuoja tai į vieną medžiotojų atvažiuoja zaskridį būrelį, tai į kitą, nes kodėl reikia skandinti. Vat kaip... O va, pavyzdžiui, skandina todėl, kad visos blakės, jos irgi paskęsta, išeina į viršų vandens, tada nusemi ir tada jau tas blakės... O va, žiūrėkit, už tokį įdomesnį turiu dabar klausimą, tai pavyzdžiui, jūs tuos švilpikus, kai skandina, tai pradžioj nužudot, ar... Ne? Gyvus skandina, ta prasme. Būtent tada tu išgirsti švilpiko, tu niekada neišgirsti švilpiančio švilpiko. Čia yra mitas, kad švilpikas švilpia. Gal įdomu išgirsti, nes... Labai įdomu žiūrovams, taip. Yra
tik labai išskirtinėmis progomis, vat, švilpikų skandinimo tas ritualas, taigi švilpiko ta mirties daina, kur skęsta ir galvytė tik ištendus. Čia kaip Šito... neliesk. Gerai, bet nepastebiu vat, šito gyvūno nužudimo žymių. Sakykit, tai kaip vat, jis buvo nužudytas? Akis, matau, dar atmerktas, matyt... Čia ramūnai jum, nežinau, turit žmoną, kažką, parvešit kokį moterį. O kaip šitas gyvūnas buvo nužudytas? Labas, tai mes smaugiam čia, tai... O, tokį vat derinį, vat sakykit, kaip vat šitie žvėreliai žuvo ar buvo nužudyti? Čia labai garsi šernų šeima iš Labanoro. Taip. Tai čia kiekvieno medžiotojo svajonė buvo, jos legendos jau buvo apie juos plinamos. Nelieskit. Vardus kiekvienas turi. Taip. Vladukas. Taip, Tai Vladukas. yra mažiausias šeimos narys. Tai Vladuką, kai šovint, tai jisai... Į kur šovėt? Į kur? Nu, jam tai nukirto pradžiai kojytę. Nes tada skausmas jam didžiulis buvo, jis rėkė, visi šernai tada jie atbėgo, tada pasirodė, mes kaip jį vadinam, didysis vilkas. Na, nesvarbu, kad šernas, bet didysis vilkas, todėl kad jisai labai plėšrus, praktiškai puolė mūsų vieną medžiotoją. Ir kaip, ir ką, užpuolė medžiotoją? Nu, užpuolė jį ten, ačiū Dievui, viskas. Žuvo medžiotojas? Ne, jis liko gyvas, bet dabar šlubuoja šiek tiek toliau medžioja. Čia yra triušis, kiškis, zuikis, čia jau ne lietuviškas žodis, bet jo pavadinimas yra Uralo gauruotis. Tai Lietuvoje yra labai reta veislė. Labai reta. Ir būtent atvažiavo Uralo gauruočiai pas mus prieš 50 metų. Nu ir jiems labai čia sunku buvo adaptuotis, jų nesuprato gamta. Jiems su gamta buvo sunku susitapatinti. O kaip jis buvo pagautas, ta prasme, kaip jis buvo nužudytas, pasakyk. Sumedžiotas. Nu, kaip jis buvo sumedžiotas, taip. Jisai buvo įsiskrodęs į šerno vidurius, nes jie labai mėgsta būtent tą tokią arba dvėseną, arba iš medžiotojo atimtą grobį. Nu, tai žodžiu, tai yra grobuonis. Grobuonis. Nu, pagal dantis matom. Ir viskas, ir jisai yra kaip šuns sukandimas. Sukanda ir viskas, kol nenušausi jo, arba nepapjausi, jisai neatleidžia. O tai būtent šis buvo ar nušautas, ar papjautas? Tai jį šovė, paskui pribėgom, pjovėm, kitaip tariant, sumedžiojom. Ir nušautas, ir papjautas. Sumedžiojom.